Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, sveiki atvykę į Lietuvos krepšinio sostinę, Kauno Žalgirio areną. Šiandien čia paskutinysis Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalis. Derzina, aš įsivaizduoju, trenerius varo iš proto tiesiog. Elementarus dalykas. Be jokios abejonės, pirmasis ir šių rungtynių. Nes kunkuliuoja visas Gediminas Petrauskas. O Andrėja Milutinovičius pataiko iš trijų taškų zonos, neblogai. Dar perdavimo kokybė nebuvo labai jau gera. Grigonis daug laisvės, trys taškai. Labai jau tankiai buvo Žalgirio gynyba iš sudėtingos situacijos. Mes apie Trelevičius, aš tai čia pamirštas Artūras Milaknis, jis nebe paėmė. Taip, Jokubaitis, Milaknis buvo šaudinę. Čia jau Milaknio klausomka. Vis dėlto pasiekė mano ausis. Įspėjimas už kalbas treneriui. Edgaras Želionis, trys taškai. Kamuolį dabar dar gal ir galima būtų paspėlioti, tačiau tai jau praeitis, dabar jau lekia į priekį. Rokas Jokubaitis, du lengvi taškai. Mirkovičius nusimetė kamuolį Lekūnui ir šis pataiko iš trijų taškų zonos. Pieno žvaigždės. Žalgirio gynyba, taip, po krepšiu gal ten ir yra dabar jau daugiau mėsos ir daugiau kovos. Jakūnas. Riba žaidžia Žalgiris, dabar jau reikės Marekas Blaževičius. Ir taip bus metimas. Žalgirio komandos sudėtyje. Gavo Džeigensas Maniga nuobaudą. Gražiai atsidengia Karolis Lukošiūnas. Graži Žalgirio taka trumpa. Tiekimės, kad ten nieko rimto. Okapas iš trijų taškų zonos, tai ir Kauno Žalgirio komandos. Pradeda trečiai kėlinį, kaip ir beje rungtynės. Trys taškai, Branko Mirkovičius metė tikrai gerą metimą, tik pataikyti jo nepavyko. Lekūno puikus perdėmas Petriulevičiui. Ir šiandien? Aš manau, kad bus Žalgirio reakcija jau dabar. Nors nepataiko Artūras Milaknis, pamuša kamuolį, Karolis Giedraitis gali būti dėjimas. Negalėjo. Galbūt metimai palaikė pieno žvaigždžių gyvybę šiame kėlinyje. Džeigensas Maniga, čia jau jo specialybė, jis tikrai neblogai ginasi vienas prieš vieną. Daugiau nei pirmose rungtynėse, kai 25 kartus atlygo. Na, nepamirškim, pieno žvaigždžių. Nepamirškim, kad per pirmąją rungtynių pusę Žalgiris praktiškai. Giedraitis, kokia verpstė, ir visos kantės išpirktos. Padaryt, Lukošiūnas, Jokubaitis. Nes nu, ką čia labai tiem teisėjom prikiši, net ir būdamas komandos treneriu. Betsit LKL sezoną, Citadelė Karaliaus Mindaugo turėjo, aišku, baigėsi. Ir Martinas Gebenas yra... Ir trys taškai pataiko Martinas Gebenas. Paskutinės sekundės dabar jau ištiksėjo. Aidis sirena. Žalgiris uždaro į trankę pergalę 103-77.